tu įveiki iššūkį ir tada visą dieną lengviau einasi. Sportas tikrai daug atneša, sunkiais momentais tu nepalūžti, moki įvaldyti stresą. Tu jaudiniesi, bet per daug metų tu išmoksi tą jaudulį ir adrenaliną savo naudai panaudoti. Taip, iš tikrųjų, darbas tikrai patinka. Tai ypač, sakau, galimybė, kad anksti karjeroje duodama didelė atsakomybė. Aišku, su tuo ateina ir didelis krūvis, bet sportininkui man patinka tas iššūkis, nes aš tikiu tuo, kad jeigu tau ta diena buvo lengva, tu nieko gero nenuveikiai. Jeigu tu čia ateisi ir sistemingai dirbsi kaip ir sporte, būsi sėkmingas.